perdodu estafetę Loretai. Mes iš tikrųjų sveikinamės, džiaugiamės, kad turim galimybę į šitą erdvę viskas nuo karto užsukti, ateiti, pasibūti ir kad ne tik patys su savimo, dar sulaukiam ir besidominčių ir net va, su kamera, tai jau iš karto norėsim prašyti ir mums, ir mūsų metraščiai tuos įamžintus kadrus, juk kiekvienas tas mūsų susitikimas šiais laikais yra labai labai brangus dalykas. Ir turėjom prieš savaitėlę, net ne pilną savaitę, praėjusį sekmadienį, prasidėjus adventui, turėjom tokį gražų susitikimą, advento popietę. Ir taip jau lyg ir pasikalbėjom, kad iš tikrųjų gražiai lauksim tų kalėdų, būsim ir geresni, ir atidesni vieni kitiems, ir stengsimės vienas su kitu gražiai pabūti, pabendrauti. Na, o mūsų bendruomeniai, tai Vilvytės bendruomeniai, pabuvimas kartu yra ir vertybė, ir būtinybė. Ir tai, kas iš tikrųjų gal tą folkloro ansamblį ir laiko, ir išlaiko. Tai todėl, kad mes kartu susibėgę ir pasikalbam, ir pasibendraujam, ir kažką tokio praktiško nuveikiam. O svarbiausia, kad tiesiog, na, tarsi pakilėjom kiekvienas savo dvasę ir tą asmeninę, ir kolektyvinę, ir iš viso to tikrai mes turim daug, daug, daug tokių labai gražių akimirkų ir sakyčiau, kad tai yra mūsų laimė, tai yra mūsų laimė, ta bendrystė, tas gebėjimas kartu dainuoti, susidainuoti, groti ir susigroti. Tai ką šiandien mes ir norėsim parodyti.
šaunių vaikų, muzikalių, kaip mato, kiekvienas po savo instrumentą turi. Mama yra Asta. Чудо жаля
reflect glow on you. And I don't know how to let you know. Did I love you? And I don't know how to show you. Down my spine when our hands die. Want to feel your lips against mine when we slowly, gently kiss. And I don't know how to let you know. And did I love you? And I don't know how to show you. Did I care for you? And I don't know how to let you know. And did I want you? And I, can I help you? And I don't know how to let you know. Ir nuo jo jauno pelio plovė.
Oh!